Labą dieną, labą vakarą, dar kitas dalykas, žodžiu. Pažiūrėjau Barbie vakar, gal galė nuėjau, pažiūrėjau Barbie. Man patiko filmas, jis, aš jau nematęs nei trailerio, nei nieko apie jį nežinant, tai net nežinau iš tikrųjų ko tikėtis, girdėjau, kad yra nusiskundimų įvairių, tarkim, iš interneto, ten mačiau ir Ben Shapiro, ten beveik valandos video padaro, čia apie kapitalizmą, apie tą ir tą ir tą ir tą ir tą ir tą filmas. Man visą tai vienodai, aš kai einu į kino teatrą, dažniausiai su draugais ar panašiai, mes einam, suvalgom popcornų, pabendraujam ir tai tiesiog experience'as, tokia kaip patirtis gaunas. Dabar gerai, pats filmas. Jis, man atrodo, apie 2 valandas truko, dabar tiksliai nežinau. Gal paskutinis pusvalandis toks biškai gal nuobodesnis man buvo, gal 1 valandą labiau patiko negu 2 valandą. Pati idėja man patiko, kaip tai matos, kad nėra rimtas filmas visiškai. Paliečia keletą gal rimtesnių mūsų visuomenės tokių temų, bet tai matos, kad nėra rimtas filmas. Tai nežinau, kas ten gali labai rimtai priimti, bet aišku, žinučių buvo tokių visai gal pusiau rimtų, kur galim ten kažką interpretuoti. Bet man visai patiko, kaip sujungė ten vat moters ir dukros santykius, kaip sujungė tą netikrą pasaulį ir tikrą ir maždaug kaip tai susiję ir kaip galima įsivaizduoti. Turbūt geriausiai, geriausias turbūt tas, kas man patiko, tai kai jie pirmą kartą nuvarė tą tikrą pasaulį ir kaip skirtingai pailiustravo, kaip skirtingai jie patiria tą mūsų realų pasaulį, kai esi maždaug vyro kailį ir moterį. Bet man netrodė, kai jie labai pamokslauja ar labai ilgai užsistovėjo ties to, nes gan greitai pakeitė iš karto nu, kitus dalykus. Ne. Dabar garso, tai kažkai viskas, čia aš ne kino ekspertas, aš iš tai nevertinsiu, tiesiog vienas turbūt pagrindinių dalykų, kurį aš pagalvojau netgi žiūrėdamas, kad gerai. Man atrodo, žmonėm tas užklius ir man atrodo dėl to, knis protą. Tai kad realiai vyrus tam filme pavaizdavo kaip visiškus idiotus. Ir aš galvoju, nu, aš žinau, kaip veikia žmonės, aš žinau, kaip veikia internetas ir greičiausiai bus, čia va dėl to politiškas labai, čia dėl to tas vauk labai filmas ir dėl to čia, nes moteris tai va super, o vyrus čia rodo kaip visiškai protiškai atsilikusius ir panašiai. Kol tai yra teisybė, mano klausimas būtų, nu ir... Aš nežinau, ar pas mus vyrai dabar, ar bet kas neturi tiek savivertės, kad filmas pavadinimu Barbie, kur pateikė vyrus kaip dundukus, jų tų vyrų savivertė kažkaip sumažina, aš šito nelabai suprantu. Mes turim filmą Bukas ir Bukesnis. Kultinė klasika. Tu totalus idiotai, abu vyrai. Nu, tipo... Bet čia vien dėl to, kad Barbie filmas ir jie parodo vyrus, kelia nu, mažą grupę vyrų kaip dundukus, tipo, aš nežinau, aš visiškai nesuprantu, kaip žmonės, aš sakau, ar, gerai tą galiu išjungti, ar čia taip dabar kažkaip savivertę gauna iš kažkur, ir jūs visų pirma turit savivertę, nežinot, kokie jūs esat žmonės, ką jūs esat pasiekę, yra labai daug bukų žmonių šitoj planetoj, ir jie arba vyrai, arba moteris. Mes turim filmų, kur moteris parodo kaip tiesiog debilės, turim filmų, kur vyrus parodo kaip debilės, turim, kur visų žmonės parodo kaip debilės. Lygiai taip pat turim filmų, kur parodo žmonės kaip patingai intelektualius ir protingus, tiek vyrus, tiek moteris. Aš tiesiog nesuprantu, kame visas bairis, kodėl dėl to nepasitenkinimas gali kilt, bet kaip ir suprantu ir kaip ir nesuprantu, kodėl tai turėtų iš tikro. Tai jo, aš negaliu tokios kritikos priimti labai. Aš mėn nepastebėjau ten, kai skundės, kad Margo kojas per dažnai rodė, aš iš tikrųjų tik išėjęs iš filmo prisimėjau, ai, skundės dėl kojų, bet aš kaip netkreipiau dėmesio, kad ten rimtai jos kojų daug rodė, tiesiog irgi. Tos tokios kritikos labai, labai daug buvo, bet čia maždaug, kai tu žiūri filmą ir mėgini prisikabinti, tu visą laiką rasi prie ko prisikabinti. O prie to filmo, man atrodo, labai daug kas norėjo prisikabinti, nes nu tokia tematika, toks filmas. Aktoriai, man atrodo, atliko darbą nuostabiai visiškai, buvo tikrai juokingų keletas momentų. Spalvotas, ryškus filmas, Margo ir Ryanas Goslingas jog nuostabus, aš nežinau, viskas, jo, jis nėra super filmas, jis ir neturėjo būti super filmas, bet kaip vasaros filmas, jis buvo labai smagus nueit pažiūrėti. O dar, vat, kai tiek bangų sukėlė, tai manau, reklaminės jo biudžetas buvo išleistas neveltui. Tai iš tos pusės, manau, visiškai problemų nėra. Kas man labai patiko, tai pamoka, kaip reikia įvesti savo santvarką, tai kol vyrai kariauja,
užimti šalį, realiai. Jeigu norite įsižeisti dėl pamokymų, tai dėl to galite įsižeisti, žinai. Nes realiai tokia pamoka, kad kai jos ten savo konstituciją įvedė, tai maždaug žiūrėkit, sukviršina vyrus tarpusavį, jie tegu eina žudyti ir kariauti vienas kitą, o mes tada davai užgrobiam šalį ir konstituciją pakeičiam pagal save. Nu, tipo, bet vėlgi, tai yra filmas, aš nežinau, kas gali įsižeisti dėl tokių dalykų, man tiesiog atrodo neįtikėtina. Jo, ten įdomiai buvo ir ta, kurie jo originaliai papasakojo, buvo visai įdomiai papasakoti jau tie rimtesni tos pamokos, aigės ir socialiniai tie dalykai, nes iš tikrųjų, nu, manau, nereikia būti genium, kad supras, kad moterys ir vyrai mūsų pasaulyje, ir mes imam dabar tik tų, tą vakarų pasaulį, Lietuvą, ten Ameriką ar Europą, žinai, tą išsivysčiusias šalis ar dar kažką demokratinę šalis, vyrai ir moterys gan sudėtingų problemų turi ir mes gan skirtingais iššūkiais gyvenam. Net nekalbant apie ten visokias Afganistanus ir panašiai, kur moterų teisės ten visai kitoj lygoj. Bet jo, čia vat patikė ir papasako apie tai. Ir aš labai pritariu, kad standartai keliami ir moterim kartais iškiai neįtikėtini, lygiai taip pat kaip parodė, kartais ir vyrams. Ir jo, taip pat buvo ten gal vieto, mačiau, ne vieto mačiau, o girdėjau nusiskundimą ar skaičiau komentarą kokiam Reddit'e, tai čia tokia mano tapšalga, žinai, kur ten skundės dėl to, kad čia labai vauk serialas yra. Nu, aš, tai yra filmas, aš nežinau, čia labai vauk galima pasakyti, gal galima, nes tokia tema. Turbūt vienintelis vauk, kas jam užsikabino, tai ten, pavyzdžiui, labai pradžioj filmo, dainuoja ten toks, nu, kaip scena yra dainavimo, ir tenais galim pamatyti ir juodavodę moterį, ir apkūnę moterį, ir ten azietę moterį. Ir aš dar prisimenu, jau prieš 10 metų žmonės labai kniso protą, kad čia, oi, nu, kodėl jos visur kiša, kodėl čia jos visur kiša, nu, tipo, tą lygybę mėgina tarp lyčių, rasių, tipo, visokių padaryti, svorių, dydžių, kad parodė, kad žmonės yra, okay, visi yra visokie ir viskas to gerai, tai kai kurie filmai, aš tikiu, kad tą labai tarsi per prievartą grinai kiša ir tarsi specialiai tą padaro, ir šitam filme, nu, jie, aišku, specialiai tą padarė, bet atrodė gan skoningai padaryta ir esmė ta, kad visas tas argumentas man atrodė visą laiką nelogiškas. Jeigu filmas tik tą labai kiša, tu gali sakyti, kad tai tiesiog blogas filmas yra. Nes, nu, neturi ten siužeto nieko ir panašiai. Bet čia buvo ir siužetas ir viskas. Tai, kad tu turi daugiau aktorių įvairovės, nu, nepakeičia siužeto ir nepakeičia viso kito. Tai tiesiog parodo, kad visokie aktoriai yra. Tai aš net nematau ir su to problemos. Ir aišku, dar kitas argumentas aš tada laikaus. Aš su to galbūt keičiau nuomonę savo plius minus tokią biškiuką. Tai yra tokia teorija kaip exposure, mere exposure argumentas. Kad tai, kad jeigu tu vien susidursi su, pavyzdžiui, juodaodžiais augint, tu praškai labai retai, kad užaugsi rasistas. Ir tie tyrimai buvo daryti jų daug visokių ir tai gan gerai parodyta, kad daug sunkiau bus ir rasistų būti ir panašiai, jeigu tu būsi exposed, tai yra turėsi, nu, pamatysi tos žmonės ar bendrausi su jais, nu, būsi, kažkokia bus tavo sąveika su kitokiais įvairiais žmonėm. Tai aš manau, tą ir pastebiu labai ir, man atrodo, su homoseksualiais žmonėm lygiai tas pats yra su tais Pride, tarkim, paradais ir eitiniam. Galų gale, jeigu tu tik tais kovosi dėl savo teisių, bet žmogus tai pirmą kartą pamatysi ir jam tu kelsi šleikštulį arba jis į tave spoksos, nes pirmą kartą mato. Nu, tai ir yra tas dalykas, kad tu esi stigmatizuojamas realiai. Bet jeigu jie tave jau matė 120 kartų ir tave praeina, tu tiesiog esi reguliarus žmogus. Ko realiai, nu, lesbionės, didysis kiekis tų mažumų siekia būti tiesiog žmonės, kurie prasilenks su kitu žmogum ir nieks nesisuks jos dėl to, kad jis yra biškiuką kitok, žinai. Ar netitinka kažkokios normos, arba jis yra gėjus, ar ten, nu, ir vat tam, man atrodo, būtent tokie filmai ir apskritai ta tokia kultūra padeda. Kad jo, parodom, visi žmonės visokie, jo daudį undinėlį, fine, gerai, viskas. Tiesiog supažindinis su žmonėm ir kol dabar karta gal žmonių ar dvi kartos, žinai, o jie čia visur jos kiša, sekantį kartą, jo, visose filmuose yra, tai, nes visam pasaulyje tų žmonių yra, tai o kame blogo? Nu, tipo, tu tiesiog supažindini ir sumažini tą iš visą stigmatizaciją, kad o, jie kažkokie kitokie. Nes tu jau tiek kartų esi matei ir man atrodo tas labai sėkmingai yra mažinamas ir taip kaip aš užaugau ir taip kaip dabar yra, nepalyginamas yra progresas. Kaip žmonės ir daug tolerantiškesni, bent jau mūsų šaly, mūsų aplinkose ir kiek tolerantiškesni įvairiem žmonėm ir dar iki dabar koks yra iš tikro pasidalinimas, kaip tą reikia vertinti. Tai duokim dar 5 ar 10 metų tam.
ir viskas. Man atrodo, bus daug dalykų tokių išspręstų, kur mes tada jau gilinsimės į kitas problemas, aišku. Bet tokios problemas, kurio prieš 10 metų kovojo, kad dieve, ten ar 20-30 metų, kad oda kitokia žmogus, ar ten pakraipa kitokia, kad tokių aš tikiu, kad tas praktiškai bent jau kiek įmanoma išnyks su laiku, nes nu, tokie dalykai niekam neturėtų rūpėti iš tikrųjų. Ejo, toks mano trumpas teikas apie tą Barbie, man patiko filmas, it's fine. Man atrodo, duočiau, kaip ir yra koks įvertinimas, ten koks 7,58 ten, nes tikrai geresnis už prasčiausius filmus, tikrai blogesnis už geriausius filmus. Geras filmas, nuėt pažiūrėti, jo vertinu, kaip ten buvo to čivako, Adam iš 10. Adamas jis ten buvo tas toks vienas, kur ten toks, žodžiu, nesvarbu, kažkoks ten Scottas Adamas, net nežinau. Gerai. Beje, I Am Ken daina tikrai buvo bangeris, bet jo tiek iš manęs, bye bye. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Nuskink man jazminą.